Reiškia vienus šokti mokykla, manieros puikios, grakštus judesiai. Jei būčiau kiek jaunesnis, nevedęs, manau apsuktumėt pagalvą. Bet mudvi seserys su jūsų žmona. Kaip taip? Kokią galvą? Kaip apsukčiau? O, velnė, matyti sumaišė vynas protą man, jog net ir buvo pamiršau. Tai ką reiškia, kai salė moterį išvysti priešais, nekreipkite dėmesio, žavioji amaly. Tai vynas kalba teisybė apie jūsų grožį mano lūpomis. Dėkoju, ponė, šiandien jūs žavus ir atviras, toks man patinkat. Gal netgi taurė vyno su jumis išgert sutikčiau? Reiks pagalvot, kodėlgi ne. Tėve, su gimine, su ja, o ne su velniu, ne su meilužiu. O, nekreipkite dėmesio, turbūt jau eisiu, ieškot šlubiukės savo. Nu, jis sakant, boba, boba, jie ir liks jie, vis tiek niekur nepradinks, ar ne? Lak, tu, senas švirkelis, tu, sesuo parva, manęs tau maža, atsipodau jau, skurbelnis tave neša. Rūpu, čia matai, kas ten parūpo, sesuo? Šataitė. Gerai, kad pamačiau. O jį tuoj būtų išvengti. Taip pat kartu su jumis patys geriausi, nuostabiausi rasiniškiai, mūsų geriausi žiūrovai. Noriu kartu su jumis padėkoti šventės globėjams, rėmėjams, organizatoriams ir partneriams. Šventės globėja Raseinių rajono savivaldybė. Šventės organizatorius Raseinių rajono kultūros centras. Renginio rėmėjai bankas DNB Raseinių skyrius. Uždaroji akcinė bendrovė Raseinių statyba, uždaroji akcinė bendrovė Danspin. Informaciniai rėmėjai, laikraščiai Mūsų Raseiniai, Alio Raseiniai ir Info Raseiniai. Internetiniai portalai Mano Raseiniai, Raseiniškis ir Kraštietis. Tas tinginys! Vyručiai, taigi jis čia ir parpė! Tuoj pat, pasiūkite! Smirteliu šitą! Smirtes! Nesvangia, tai šitai tu neši rastus, a? Sergu, makaulė skauda, strėnas skauda! O, smirtes, vėl prisiliuvėjai. Geriau speklaus, palik ramybei! O, ne... Vakar su pelėda neprašyti pas krizę į veselę atsibeldė ir taip prisiliobė iki žemės graibimo, kad... Bene aš kaltas, kad tas jo pyvas stipriai mastas buvo. Jį kaltinkit ne mane, tik pyvas. Atsuos protą vakar. A kur pelėda? Tavo sėbras, kur? Kad kur, kad jį irgi serga, negi nesupranta. O mes, durniai, nuo ryto plūšam, tampam tuos rastus. O jie! O kiek tu rastų liko dar tampys? O! Tam sunkiau! Tai tikrai užtieks! O Jėzus, tu mani vėlai! Ateina dvaro pakamoriai, tiksa! Visi prie darbo! Prie darbo! Gerai, o kas tauta, ką? Kas tauta? Ar ne kapininas? Kurs gal po šimtmečių kelių užės juodžiausia už marškės žodę? Kai iš anapus kultūra atsirinks kita, kur kas aukštesnė? Po velnių! Ai, Ruikai, nors esat mokslo vyras,
Bet pasakysiu tiesiai, per anksti jūs savo tautą laidojate, čia į jūsų šaknį. Klystat, nieko neturiu aš čia, kas būtų man brangu, o ir nenoriu. Kapinynas čia. Ai, tėvošulis, seniai suaugęs, esas su šešiame nuo mažumės. Ir taip nemėgti savo krašto, nekesti to, kas tėvų su pienu krauju tau duota. O aš į kiek sykių aš jums turiu gal kartoti, tėvynė man kur pilvas sotus. Na, dar ir karštas, gal kiek šlamančio. Taip greitai ir klaidai vėl toj velnio sąskaitoj. O nepagailėtų manęs iš puikia ciesoriaus tarnai. Demat apšauktų, kad apgaudinėjų, vagių ir kišenę grūdų savo. Bet ačiū Dievui, šiais metais dvaras gaus nemažą kapšą talerių. Derlingi metai buvo. O ir man kaip tai, tarp šito leitelį šis tas juk nubirės, taip. Čia ciesoriui, taip, čia man, čia ciesoriui, čia irgi ciesoriui, čia irgi ciesoriui, čia man, čia man. O gal jam per daug? Jis ne ten dvare prauliavos. Ir jau padarysim taip. Va čia. Man. Va čia. Ciesoriui. Tikrai būt nevalia save nuskriausti. Tikrai būt nevalia. Ach, mano dalį. Kuri palaidos amžiams mano atminimą, kad tolminkėmi toks buvo, jo nelaitis. Klebonas. Meistras, pianinų. Poetas. Parametrų. Ne. Dziegorių dirbėjas. O pagaliau, koks skirtumas žmogau, kiek gyveni šioje ašarų pakalnį. Vis tiek mirtis, vis tiek į žemę lemta. Kristijonai, žmogus išlieka gyvas, kol atmena jį žmonės. Tauta, kol atmena. Jis gyvas.